Mūsų Vilnius šiandien sukanka net 700 metų ir viliuosi, jūs sutiksite su manimi, kad Vilniaus miestas dar niekada nebuvo toks savitas, kuriantis ir energingas. Mūsų sostinė iš tiesų gali didžiuotis, kur šiandien esame, ką visi pasiekėme ir kaip toli mes žengsime. Ar laukite šio jubiliejaus?
would you little maniacs like to do first? Missing from the photo, guys. Missing from the photo.